trečiadienio pavakarę Vilniaus pakraštyje nuo kelio nulėkė automobilis, kurio važiavo moteris ir 2 vaikai. Tai vaizdai iš avarijos vietos Vilniuje, Balžio gatvėje. Avarija įvyko trečiadienį, maždaug 14:40 minučių. Ir štai taip nuo kelio nuskriejo automobilis Volkswagen Golf. Buvo pranešta skubiosios pagalbos tarnyboms, kad iš automobilio rūksta dūmai, mašina trenkėsi į medžius, o viduje yra moteris su vaiku. Ir iš karto buvo, aišku, išsiųsti gelbėtojai, medikai, policijos darbuotojai. Ir įvykio vietoje štai tokį vaizdą rado pareigūnai. Mašina atsitrenkusi į medžius, yra nulėkusi nuo kelio ir visiškai šalia yra štai upelis. Upelis, kuris įteka į Balžio ežerą. Ir gal per metrą nuo upės sustojo automobilis atsitrenkęs į medžius. Tai jeigu ne tie medžiai, tai mašina būtų greičiausiai sustojusi vandenyje. Nors ir negilus ir neplatus upeliukas, bet vis tiek vanduo. Na ir matome, išsiskleidė oro pagalbės. Pasak ugniagesių, kurie ištraukė žmonės, matome, čia yra vaikiška kėdutė viduje yra mašinoje. Ugniagesių teigimu, mašina iš tiesų buvo moteris su vaiku. Ji nebuvo prispausti, bet prireikė medikų, buvo iškviesta greitoji pagalba ir išvežė moterį su vaiku apžiūrėti į ligoninę. Na, o čia net sunku įsivaizduoti, kaip tas automobilis galėjo tiek nuvažiuoti, nes štai aplinkui koks tankus yra miškas sužėlęs. Bet štai tai, va, čia kaip tik yra Balžio gatvė ir matote, koks yra vingis. Kaip tik šitam vingėje panašu, kad vairuotoja nesuvaldė automobilio ir nuvažiavo nuo kelio, sprendžiant iš įvykio vietoje esančių mašinos paliktų vėžių. Tai mašina prieš pat atitvarus. Čia yra sumontuoti atitvarai, saugantis nuo eismo nelaimių, tačiau automobilis nulėkė prieš pat atitvarus ir nulaužta pušis. Greičiausiai čia buvo smūgis. Ir toliau vėžės labai aiškiai matosi link įvykio vietos, kur sustojo prie upelio Golfas. Tankumynas sužėlęs. Dar porą medžių yra išlaužyta. Mėtosi vaiko žaislai. Gali būti, kad irgi pametė vaikas sėdėjęs šitoj mašinai. Dar viena detalė yra pirštinė vaikiška. Viskas tvarkoj. Viskas tvarkoj? Ja. Tai va čia pagrindinė. Jokių lūžių, jokių traumų? Jo, tai ačiū Dievui.